Jūs matyti. Man ypač labai smagu matyti, kad Aistis su Andrium yra grįžę, 3 mėnesius prabuvę Amerikoje. Ir buvo pas mūsų draugus bažnyčiose įvairiuose. Tai labai jūsų pasilgom. Garsiai negalim ploti, nes vaikas mėgė. Dar prieš pradedant pamokslą, noriu atsiprašyti jūsų, jeigu mano švieplavimas jums trukdys. Tokią istoriją trumpą jums pasakysiu. Mano dantis buvo sugriuvę nuo vaikystės ir Rygoje prieš keletą savaičių vedžiau konferenciją ir ten filmavo ir buvo tokie dideli ekranai ir mano burna labai didelė buvo ant ekrano. Ir priejo viena tokia odontologė. Ir sako, man taip patinka, ką jūs darot, sako, jūs tokius nuostabius darbus dirbat, bet negaliu žiūrėti jūsų dantis. Ir jeigu jūs slapčiai irgi tą visada galvojat apie mano dantis, tai ačiū už kantrybę, kad manęs neišeidinėjat. Bet va, jį sakė, noriu padovanoti ir sutvarkyti dantis. Tai sakau, nu, gerai, įprieinau dovaną. Tai atsiprašau už šveplavimus, jeigu bus. Mes 12 jau savaitę kalbame apie bendruomenę, kaip tapti Jėzaus bendruomenę. Ir pamokslavom tokį seriją apie persiką ir kokosą. Ir turim du brangius svečius iš Braknelio bažnyčios, Carrot Community Church, tai yra Lydija ir Stacy, kurie šitą darbavosi praeitą dieną vakar su mūsų vaikų tarnautojais. Tai jos yra čia, galite jas pasveikinti. Bet jų pastorius yra tas, kuris parašė knygą tokiu pavadinimu Persikas ir kokosas. Ir mes esam buvę konferencijos kartu, kalbėję daug tą temą, taigi mes kopijuojam šiuo atveju, aš kopijuoju iš Simono ir sakome, mes norim būti irgi bendruomenė, kuri yra persikiška, tai yra bendruomenė, kuri yra labai atvira visiems ateinantiem ir nenorim būti kokosiška, farizėjiška, tokia, kuri užsidaro. Yra teisuoliška viduje tokia ir būna tik tarp su savaisiais, bet negali priimti jokių kitaip mąstančių ar kitaip besielgiančių žmonių. Šiandien šnekėsiu tokia svarbia labai tema ir tokia gal jautri savotiškai tema, kalbėsim apie seksą ir apie lytinius santykius ir koks yra Dievo požiūris į tai. Kodėl sakau jautri tema, todėl, kad greičiausiai nerasim jokių žmonių, kurie neturėtų kažkokių tai apgailestavimų šitoje srityje savo gyvenime. Ir visuomenė, kurioje mes gyvenam, yra be galo juslinė, be galo yra daug pardavinėjimo to ir sekso tokios kultūros, to malonumo kultūros. Ir mes visi esam pridarę sprendimų savo gyvenime, dėl kurių galbūt tenka gailėtis. Mato Evangelijoje Jėzus pasakė įdomius žodžius farizėjams. 21 skyriui, 31 eilutė įsakė, tada Jėzus jiems tarė, iš tiesų sakau jums, muitininkai ir paleistuvės pirma jūsų eina į Dievo karalystę. Paklausiai. Muitininkai, tai yra plėšikai vagis ir paleistuvės. Prostitutės palaido gyvenimo moteris, jos pirma jūsų eina. Įmanoma būti bažnyčioje ir būti paskutiniu einančiu į dangaus karalystę. Ir gali būti žmogus, kuris yra sugriovęs savo gyvenimą ir jį dabar greuna ir neturi net vilties, kaip išlipti iš savo galbūt įpročių ir klaidų. Ir visgi Dievo karalystėje gali būti pirmesni einantis į jo karalystę. Sako, pirma jūsų eina. Ir bažnyčia mes susidurėm su tokiais gal trim požiūriais, kalbant apie seksą, apie litiškumą, nes tos temos jos yra aktualios ir jos kuo toliau, tuo labiau bus aktualios, kol Lietuva vienaip ar kitaip neprims tam tikrų įstatymų dėl homoseksualizmo, dėl vaikų įvaikinimo, tos pačios lyties atstovų ir panašiai. Bet vienas toks požiūris yra tiesiog užsidaryti, būti visišku tokiu kokonu. Tai yra turėti savo šventųjų ratelį,
kur mes nenorim priimti jokio žmogaus, kuris kitaip masto ir turi kitas vertybės. Mes susibūrėm, mums gera, mūsų durys uždarytos ir jeigu kas nors ateina kitos orientacijos, kitokiom vertybėm praktikuojantis žmogus, mes sakom, viso gero, nu, net jeigu tiesiai neišvarom, tai bet kuriuo atveju kažkaip jau į namus jų irgi nepasikviesim. Tiesiog užsidarom, šventų yra telis. Yra daugybė bendruomenių, kurios yra nedidelės, jos džiaugiasi būdamos, vat yra 30 laimingų žmonių ar 200 laimingų žmonių ir jiem kitų nereikia ir jie tiesiog nori tokie būti. Kitas yra konfrontacija, ką aš labai dažnai Lietuvoje matau. Tai yra, kai pamatai kažkokį blogį, tai sukeli, kaip sakyt, viską, ką turi, kad kovotum, konfrontuotum. Tai jeigu yra koks nors judėjimas ir tu jam nepritari, tu konfrontuoji garsiai, protestuoji, garsiai labai kalbi. Ir pas mane Facebook'e ant sienos aš labai daug matau krikščionių, kurie pasisako įvairiais klausimais, labai dažnai teisintis, smerkintis ir toks. Net jeigu jie tiesą kalba, kartais pats tonas yra nepagarbus, įžeidžiantis. Ir man taip keistai jisai skamba. Fariziejai jie buvo tokie, jie norėjo apsaugoti visą visuomenę nuo blogybių. Ir jiems tai vykdyti padėjo patys įstatymai. Pavyzdžiui, paleistuvę pagaunant, paleistuvaujant, reikdavo užmėtyti akmenim ir vyrą ir moterį. Dažniausiai vyrą paleisdavo, moterį užmėtydavo akmenim, nes jis yra blogesnė ir sugundė vyrą ir panašiai. Bet tai yra vienas dar toks požiūris. Aš noriu, kad mes pažiūrėtumėm ištrauką iš filmo Kristaus kančia, kur yra būtent vienos paleistuvės scena, kai ją fariziejai atitempė užmėtyti akmenim ir paklausė Jėzaus, ką mums su ją daryti. Mozės įstatymas liepė užmėtyti, romėnų įstatymas draudžia be teismo kažką nužudyti. Ir čia yra trumpa ištrauka, pažiūrėjome. Mes matom Kristų, kuris fariziejams užduoda klausimą, kas iš jūsų be nuodėmės tą pirmas metą akmenį. Ir jo ranka ištiesta. Klausimas yra toks, kas yra tavo mano rankoje, kai mes susidurėm su tokia situacija ir su tokiu žmogumu. Ar mes imsim akmenį ir paleisim, ar tai būtų Facebook'o siena, ar tai būtų įžeidžianti žodžiai tiesiai pasakyti, ar ištiesim ranką. O čia yra klausimas. Kartais krikščionis dar vieną tokį padaro sprendimą, tai jie prisitaiko ir sako, nu nieko tokio. Žmogus daro savo pasirinkimus, aš savo. Ir vietoj to, kad būtent persikas su giliais įsitikinimais to kauliuku viduje, patampam pomidoru minkštu. Tokių visiškai, kaip sakyt, be aiškių vertybių.
tokie yra pasirinkimai, bet štai ką Jėzus sako, jis ir meldėsi už mokinius, ir jis meldėsi tokio dalyko Jono 17 skyriui. Jis sakė, aš neprašau, kad juos paimtum iš pasaulio, bet kad apsaugotum juos nuo pikto. Jie nėra iš pasaulio, kaip ir aš ne iš pasaulio. Jėzus nesako, kad būtumėm patraukti iš pasaulio, bet būtumėm pasaulį ir kovotumėm už pasaulį. Kovotumėm, kad žmonės pažintų gerai ganytojų ir būtų priimti ir atrastų, koks jis yra nuostabus ir ką jisai gali padaryti mūsų viduje. Jeigu kada nors esi padaręs nuodėmę, ar pasidarė abortą, ar patyrė kažkokią dar nelaimę, ir nuėjai pas draugą pasikalbėti, aš galiu garantuoti, tas draugas nebuvo tas, kuris tave teisė ir smerkė. Tu nuėjai pasikalbėti tik dėl to, kad žinojai, jog jis nenuteis, nepasmerks, o paprasčiausiai išklausys, garantuoja. Jėzus nesigėdijo nusidėjėlių ir nebijojo nuodėmis. Jisai buvo labai atviras jiems. Netgi žiūrim į Jėzaus genealoginį medį, tai turėtų šokiruoti bet kokį istoriją studijuojantį žmogų. Erodas didysis, karalius Izraelio, kuris buvo maišyto kraujo, nepilnai žydas, labai įdomiai, jis sunaikino savo genealoginį medį, visus užrašus, kad tik niekas nesužinotų, kad jo genealoginį medį yra nešvarus kraujas, ta prasme, maišytas su pagonėmis, netyras žydiškas kraujas. Žiūri Jėzaus genealoginį medį ir tai turi šokiruoti. Ten yra keturios moteris. Viena iš jų yra Tamara, kuri mėgojo paleistuvavusiu savo uošiu. Kita yra Rahaba, paleistuvė, prostitutė, gyveno, prasigyveno atiduodama savo kūną, pagonė. Kita yra Betšeba, su kuria Dovydas paleistuvavo ir paskui nužudė jos vyrą, pasiėmė jas į savo žmonas. Tu žiūri tų moterų istoriją ir galvoji, kaip čia dabar šventam rašte tokios istorijos, bet va, ką Dievas ir padaro, jis paima žmogų, kuris yra sudužęs, prisidirbęs ir jis įmyli, pakelia jį. Jėzus tą darė, jis ėjo, gelbėjo, traukė žmonės, nesmerkdamas jų už jų silpnumą. Ir tai mane labai ir įkvėpė, ir džiugina, ir norisi pačiam tokiam būti, kad ir mes, kaip bendruomenė, būtumėm tokie pat. Michaelas Wilcockas, Luko evangelijos komentarė, sako, formalus fariziejų religinis mokymas neturėjo tikro atsakymų nuodėmės problemai išspręsti ir galėjo tik nepritarti arba pasmerkti nuodėmę. Tačiau Jėzus galėjo panaikinti nuodėmę ir suteikti žmogui tikrą išgelbimą ir ramybę. Labai svarbu, kai mes kalbam apie seksą, apie lytiškumą, suprasti, koks yra Dievo požiūris. Dievas sukūrė žmogų ir sukūrė jį su seksualiniu apetitu arba seksualiniu potraukiu. Ir tai yra gerai. Pradžios knygą mes skaitom, todėl vyras paliks savo tėvą ir motiną ir susijungs su savo žmona ir juodu taps vienu kūnu. Jie abu žmogus ir jo žmona buvo nuogi, tačiau nesigėdijo. Nebuvo gėdos. Jie buvo nuogi. Jie mylėjusi kartu, jie džiaugiasi gyvenimu kartu. Ir galim sakyti, kad Biblija rodo mums, jog lytiniai santykiai nėra vien tik prokreacija, nėra tik tais tam, kad vaikai gimtų. Biblija yra giesmių giesmė. Tokia poetiška knyga, kuri labai erotiška yra. Ir ten jeigu įsigilinsi ir paskaitysi, galvo, kiek čia galim kalbėti apie krūtis, apie visus organus, apie... Bet ten karalius Saliamonas tiesiog švenčia meilę. Jisai džiaugiasi, kokia yra graži meilė. Kokia yra paslaptis, kai vyras ir moteris įsimyli vienas kitą. Kas pažins jų kelią. Ir tai yra didelė dovana, kurią Dievas duoda mums žmonėms džiaugtis. Santykiai, tas lytiniai santykiai, tas suartėjimas yra kažkas ypatingo, nes raštas sako, du taps vienu. Tai yra labai gili jungtis. Gerry Chapmanas, kurio knygas daug kas iš jūsų gal esat skaitę, cituoja, jį sako, kai vyras ir žmona atsiduoda vienas kitam lytinio akto metu, tarp jų statomas psichologinis ir dvasinis ryšys, kuris sujungia jų sielas giliausių įmanomų būdų. Kartu jie gali pasipriešinti
didžiausiams gyvenimo iššūkiams, nes jie yra sielos draugai. Niekas nesujungs vyro ir žmonos giliau kaip mylėjimas. Kokia yra sekso etika šiandien? Kai Dievas sukūrė seksą, lytinius santykius, jis sukūrė jos sandoroje, kontrakte. Lytiniai santykiai, ne sandoroje, yra tiesiog vartotojiška prekė, kuri apgauna žmogų. Jis galvoja, kad valgo tikrą dalyką, jis iš tikrųjų nevalgo tikrą dalyką. Tai yra kaip sriubos išvirimas su vien druska, be bulvių ir kopūstų. Tau davė, tu valgai, gerai, bet paskui daugiau noris ir vis tiek jauties neužpildytas. Todėl, kad Dievas sukūrė, kad žmogus, kai jis atsiduoda lytiniam santykiam, jis padovanoja savo protą, savo širdį, savo visą gyvenimą, pasirengia tarnauti ir ieškoti kito gerbūvio. Ir tai labai daug kainuoja. Tai kainuoja visą tavo gyvenimą, tai kainuoja visą tavo laisvę. Tu tampi nebe laisvas, bet labai turtingas. Nes jeigu ir kitas tą padaro, tai jūsų jungtis yra ypatinga. Ir kurie taip nėra atidavę savo gyvenimą, tai jų lytinis gyvenimas yra tik trumpas kažkoks, galbūt malonumas, gal net nemalonumas, bet be sielos jungties, be sielos vienybės, po to eina tik tais konfliktai, tik problemos. Ir seksas pasaulyje šiandien yra tapęs vartotojiška preke. Be sandoros tu visada esi lyginamas su kažkuo. Kada nėra visas gyvenimas atiduotas, tu nebesi priimtinas kaip visas žmogus. O vyrai apskritai dažnai nori tik tais kūno, tik tais pasinaudoti. Tai yra liūdna. Ir žmonės ragauja to ir sako, lyg turėtų būti gerai filmai. Sako, kad tai gerai filmuose. Tai yra taip iškeliama, taip švenčiama. Bet realiai yra tiek daug įtampų, tiek daug nesupratimų, tiek daug nesaugumų pastovi. Jaučiuosi, ar mane priima. Kompleksai. Aš netrodau taip, kaip kažkas kitas. Ar mane iš tikrųjų tokį priima. O kaip mane priims po 10 metų? O jeigu pagimdysiu ir pilvas ištys, ar mane priims? Ir jeigu visas gyvenimas yra nepadovanotas, tai seksas labai dažnai yra tiesiog tokia, nu, vieniša ir skaudi tokia kelionė. Su daug labai randų. Ir jinai yra jautri, bet Dievas nori mums kažko gero. Kada yra sandoroje seksas, tai yra tokia saugi zona. Mes, nu, net jausmai, kada jie nublėsta, yra šansas juos atstatyti, todėl, kad yra įsipareigojimas mylėti toliau, ugdyti tą santykį. Ir kol abudu laikosi to pirminio įsipareigojimo, būti ištikimais, mylėti, gerbti, varge, laimė ir nelaimė, ligoje ir sveikatoje. Kai žmonės besąlygiškai to laikosi, susikuria labai saugi aplinka. O ten lytiniai santykiai yra tikras pasimėgojimas. Seksas niekada neturėtų būti vartotojiška prekė. O sandoroje seksas yra sakramentas, šventas ženklas, kuris primena apie tą gilę jungtį tarp dviejų žmonių. Ką tai reiškia? Biblinių požiūrį, žiūrint pagal šventą raštą ir Dievo tą pirminis planą, seksas nesantokoje yra neteisinga. Dievo akivaizdoje neteisinga ir nuodėmė. Nuodėmė nepagarba tam, su kuriuo mylės, nepagarba kūrėjui, kuris ne taip viską sukūrė ir ne taip viskas turėtų būti. Tai yra nuodėmė. Taip pat, kalbant apie santoką, matom, kad Dievas sukūrė vyrą ir moterį. Ir tos paties lyties lytiniai santykiai irgi yra neteisinga. Irgi nėra ką geriausio Dievas suplanavo. Ir čia labai jautri tema ir na, jautrėja ir bus dar jautresnė ateity. Įvairūs tyrimai vyksta, vieni nu, bando įrodyti, kad tas potraukis tos pačios lyties atstovų yra įgimtas, kad smegenyse yra kitokie deriniai, kaip ir galutinai, kiek aš žinau, nėra to įrodyta. Kiti sako, ne, tai yra kažkokių sužeidimų pasiekmė. Net jeigu ar tokie ar kitokie tyrimai būtų, tai
reiktų štai ką pasakyti, kad potraukis ar tos pačios lyties atstovai, ar kitos lyties atstovai, pats iš savęs, galim sakyti, nėra blogas. Bet įgyvendinimas to potraukio yra nuodėmė. O potraukį tu gali turėti, bet jeigu tu įgyvendini, tai yra problema. Jeigu tu visą gyvenimą kankinaisi, tave traukia tos paties lyties atstovas, tu esi krikščionis. Bet tu laikeisi celibato, aš sveikinu tave. Tu nusprendai paklusti Dievui, eiti su Juo ir neįgyvendinti to, kas nėra santoka, kur tu netidavai savo gyvenimą. Tai yra susilaikymas, vertybė. Ir aš manau, kad tai yra ateity mūsų visuomenė turbūt dar labiau polarizuosis, susiskirstis į tas stovyklas. Koks yra Kristaus požiūris? Aš kai žiūriu čia į tą situaciją, Kristus ištiesė ranką ir jis nebijoja susitepti. Fariziejai su tokia moterim viešai nei kalbėtų, nei jos liestų, nei būtų šalia. Kristus ištiesė į ranką, jie pakėlė. Ir kaip bažnyčia, man atrodo, mes turim visada būti tie, kurie ištiesim ranką. Bet kaip suderintas dvi mintis? Viena liktai turi ištiesti ranką, kita kalba, kokioj srity, nu, kam skirti lytiniai santykiai. Reiktų, žvelgiant į raštą, pažiūrėti, koks yra standartas tikinčiam žmogui. Jeigu mes pažvelgsim, ką Jėzus mokė, tai tikintiesiems yra uždėti labai aukšti lūkesčiai ir standartai. Štai kalno pamokslė, mato penktam skyriui, Jėzus sakė, jūs girdėjote, jog protėviams buvo pasakyta, nesvetimauk. O aš jums sakau, kiekvienas, kuris geidulingai žiūri į moterį, jau svetimauja savo širdį. Ir žmogus, kuris savo prote nesuvaldo tų minčių ir leidžia mintim plaukti. Ir savo prote jau nurengia tą moterį, nors prie jos neprisilieti. Jis jau svetimauja. Koks aukštas standartas? Nėra leistina gyventi palaidai savo prote. Net prote. Ne tik, kad nenueiti kairę, kaip liaudis sako, bet net prote negali leistis į tas keliones, nes ir tai yra nuodėminga. Dievas mato, ką mes mastu. Taigi tikintieji mes turime turėti atsiskaitomybę ir iš tiesų siekti šventumo ir laikytis tyrumo. Galbūt susirasti rėmus tam tikrus, nebūti su moterim vienam. Moteriai nesidalinti savo giliausiais skausmais ir kažkokiam nesėkmėm su kitu vyru, kuris nėra tavo vyras. Nes viena iš priežasčių, kaip žmonės įsimylė, viena pagrindinių yra tiesiog buvimas fizinė ar dviejų kartų. Tiesiog buvimas kartu. Ir bažnyčia, jeigu kažkas, kas vadovauja, yra lyderis ir seka Kristumi, nusideda, nu, turėtų būti ir pasiekmes, jis negalėtų toliau stovėti, mokyti, vesti šlovinimą ar vadovauti grupežam kokiom, vesti mokymus. Manau, turėtų būti laikotarpis, kuris yra atskirtas. Jis turėtų pereiti kažkokią reabilitaciją, tą laikotarpį tokį. Bet yra ir malonė. Yra ir malonė. Galatams 6.1 sako, broliai, jei žmogus įpuola į kokią nuodėmę, jūs, dvasiniai žmonės, pataisykite tokį romumo dvasioje, žiūrėdami savęs, kad ir patys nebūtumėt sugundyti. Niekas neduoda mums teisės, kai mes matom kitą parklupusį, atsistoti ir jį pradėti teisti. Mes turim romumo dvasiai, o romumo dvasia, žinok, kas yra? Tai yra, aš esu stiprus, bet nusprendžiu savo stiprumo nerodyti. Aš suvaldau savo stiprumą, kad galėčiau padėti silpnam. Žinok, kaip tėvai. Ir sako, myliu tave vaikutį, tau 2 savaitės, myliu, kaip aš tave myliu. Taip negalim daryti, tu suvaldai savo jėgas, nors ir norėtum sutraiškyti tą vaiką iš meilės, bet tu supranti, negalima taip, negalima, reikia atsargiai,
Ir romumas yra, kai tu tą vaikelį paimi, va taip, supuoji, nors tu turi daug daugiau jėgų, nei tik supuoji. Tai sako, kai matot kažką kritus ir tu esi toks, ne, patap silpnu, prieik ir padėk jam atsistoti. Ir kai žmogus krito vieną kartą, kitą, malonė yra, kad mes leidžiam atsistoti. Mes leidžiam tam žmogui atsistoti ir padedam jam eiti toliau. Taip turėtų būti mūsų tarpe. Bet blogiausia, žinot, kas yra gyventi kaip teatre. Apsimetinėti ir sakyti, kad viskas yra nuostabu, viskas yra gerai. Bažnyčia yra ta vieta, kur mes išpažįstame. Iš šiandien į pamokslo pabaigą mes padarysim tokios erdvės atnešti savo naštą, savo nuodėmę viešpačiai. Išpažinti ją, atiduoti ją viešpačiai, kad jis paimtų. Ir jeigu tavo galvoje yra daug apgailestavimų, daug tokių sprendimų, kurie tavo yra labai gėdingi, ir pats nori išgydyti ir tavo atmintį, ir tavo dabartį. Taigi, kaip bažnyčia, mes turim būti visada siekintis aukštų standartų, bet būti labai maloningi. Visi, kurie yra nutolę nuo Dievo, tarsi atrodo, yra kitoks standartas. Žiūrėkit, Paulius, pirmam laiške korintiečiams, bažnyčiai, kurioje žmonės matė labai daug nuogumo. Ta prasme, ten buvo šventykla, tu nueidavai Artemidės šventyklą Korinte, ten dirbo apie 2000 prostitučių. Religinio akto dalis buvo mylėti su tom prostitutėm. Jūs turėjo didelį įtaką, daug žmonių ten eidavo. Tokia šventykla, nu Klaipėdai tokios dar neturim. Yra kitokios institucijos, kurias tokias paslaugas irgi teikia, viešus ir neviešus. Bet tie žmonės, jie buvo apimti labai daug tokių vaizdinių. Ir Paulius rašo krikščionims, sako, jums rašau savo laiške, kad nebendrautumėte su ištvirkeliais. Suprantama, ne su visais šio pasaulio ištvirkeliais, gopšais, plėšikais ar stabmeldžiais, nes tada reikėtų pasitraukti iš šio pasaulio. Bet jums rašau, kad nebendrautumėte su tuo, kuris vadinasi brolis, o yra ištvirkelis, gopšas, stabmeldys, keikūnas, girtuoklis ar plėšikas. Su tokiu net nevalgykite kartu. Du standartai. Iš vienos pusės sako, sutikai ištvirkelį, bendrauk su juo, tu gali valgyti, galite būti kartu, bet jeigu jisai sako, aš esu krikščionis, aš sakau Kristumi, sako, ne, atsiskirk nuo tokio. Kaip keista. Ir va šita kelionė yra, kur mes negalim sudėti labai aiškių datų, žinai, ar pasakyti, nu, per 2 savaites žmogus turi iš to patapti tuo. Nėra jokios vienos taisyklės. Ir kartais žmogus yra ieškantis, jis yra silpnas, jis ateina į bendruomenę. Ir kartais žmogus net nedeina iki bažnyčios, nes galvoja, mane ten pasmerks. Pamenat, jums citavau apie prostitutę, kuri pardavinėja į save ir savo 2 metukų dukrytę patenkinti klientus. Ir jai pasiūlė nueiti bažnyčią, sako, ką bažnyčia, aš jau ir taip blogai jaučiuosi. Kam aš eisiu bažnyčią, kad dar blogiau pasijaučiu. Bažnyčia neturėtų būti tokia vieta, kur žmogus pasijaus blogai, nes mes visi esam sužaloti ir neturim teisės teisti. Bet kai žmogus ateina ir jis jau pabūna, mes turime siekti toliau šventumą. Mes turim tarsi skirtingus lūkesčius, bet esam atviri, kaip bendruomenė, atviri palydėti žmogų, kiek tai laiko užtruktų. Kai kuriuos iš mūsų šokiravo Rygoje per konferenciją John Burke pamokslavo, jų bažnyčia didžiulė, labai daug žmonių visokių ateina. Aš sako, kad pas mus atėjo viena lesbiečių pora. Jie buvo bažnyčioje 2 metus. Ir jos turėjo įsivaikinusius vaikelį. Vienai kažkaip atrodė, kad netinkama galbūt į tą bažnyčią vaikščioti, jinai nebenorėjo, kitagi pradėjo Kristaus ieškoti. Kai atrado Kristų ir jo pilnatvę, sako, aš nebenoriu taip gyventi. Klausimas, ar mes galėtumėm pakęsti žmonės, kurie yra kelioniai, lesbiečių pora, kurios būtų bažnyčioje 1-2 metus. Žinoma, krikščionis mus nukryžiuotų. Sakytų, jau šita bažnyčia jau tikrai tapo visiškai nusidėjėlių draugai. O aš galvoju, kad tai būtų mums didžiausias komplimentas, jeigu kada nors taip apie mus pasakytų. Jeigu mes turėtum tiek meilės
laikyti savo įsitikinimu, bet mylėti žmonės, suprantant jų silpnumą. Džonas savo knygoje, rašydamas apie bažnyčią, knygos pavadinimas No Perfect People Allowed, arba Netobulieji neįleidžiami. Ne, tobulieji, atsiprašau, neįleidžiami. Jis rašo taip, mes lyderiai visų pirma turim įsitikinti, kad žmonės užmezgė teisingą santykį su Dievu ir yra pasiruošę sekti Kristumi. Tada galime nukreipti juos į laisvę sekti visais Dievo keliais. Jei mes versime žmonės gyventi moraliai pagal Evangeliją prieš tai, kai jie atras gyvojo vandens šaltinį, mes tiesiog vesime juos į dvasinę dehidrataciją. Gyventi tokioje bendruomenėje yra labai netvarkinga. Ateina žmonės, kurie atsineša visą savo bagažą. Jie ateina ir jie ieško Kristaus. Jie ieško atleidimų, ieško tų pačių dalykų, kurių ieškom mes. Aš, tu. Ir kiekviena situacija, kaip sakiau, yra skirtinga. Paulius rašo toliau bažnyčiai, laiškė korintiečiams, ar nežinote, kad neteisieji nepaveldės Dievo karalystės? Neapsigaukite nei ištvirkėliai, nei stabmeldžiai, nei svetimautojai, nei homoseksualistai, nei vagys, nei gopšai, nei girtuokliai, nei keikūnai, nei plėšikai nepaveldės Dievo karalystės. Kai kurie iš jūsų buvote tokie, bet dabar esate nuplauti, pašventinti, išteisinti Viešpaties Jėzaus Kristaus vardu ir mūsų Dievo dvasia. Žinau, kas čia gražu, sako, kai kurie iš jūsų tokie buvote. Į bažnyčią ateina žmonės, plėšikai, vagys, paleistuviai, apgavikai. Mes visi ateinam tokie sužaloti, sako, jūs kai kurie tokie buvote. Bet mes einam per šitą gyvenimą ir mes tiek aplimpam visokiom naštom. Žinau, kartai žmogus ateina ir jisai, jam tos naštos yra sunkius. Kartais būna dėdė, 10 metų mergaitė išprievartauja. Ar kokias nors šeimos vestuvės. Na, tenai ateina su tokia našta. Ir man yra tekę bendrauti su žmonėmis, kurie nešiojas nuo 10 metų žaizdas. Gėda apie jas pasakyti. Bet tai yra naštos. Ta moteris ateina, jis pasidarė abortą, jis sakė nieko tokio. Pas mus vadinama išvalymu. Išsivalė kaip nuo kokio purvo, nuo klaidos, bet paskui sapnuoji tą vaiką, tau yra svoris, našta ir tau sunku. Tai eini, bet dažnai negali net papasakoti, ne visada net randi kam papasakoti. Yra labai sunku. Paskui vyksta dar kažkoks smagus liktai dalykas. Suradau draugą, draugavom metus, mylėjomis, pasislėpė kažkur, buvom jauni paaugliai. Jis paliko mane. Statistika rodo labai paprastai. 82% berniukų, 82% mergaičių, kai pirmą kartą mylis, galvoja, kad tai jų būsimas vyras. Ir tik 12% berniukų galvoja, kad tai jų būsima žmona. Dažnai pirmi lytiniai santykiai būna išprievartavimas, kada tavo draugas, su kurio draugavai mėnesių 2-3, priverčia tave mylėti, susakai, nenoriu, ne dabar, nenoriu. Jis sako, nieko tokio, verčia. Paskui tai tampa našta. Ir vėl tu apsikrauni. Ir kai sutinki žmogų tokį, vat apkrautą, jeigu jis tau pasipasakoja, tu matai, kaip jam sunku. Jis toks ateina ir galvoja, o kaip padėti. Ir suvoki, kad negali to paimti. Pranti, kaip žmogus neturi teisės atleisti, neturi teisės net realiai tos naštos tarsi nešti. Kitas ateina vėl kažką padaręs pats. Lindai pornografijom, sakė nieko tokio. Ir ta pornografija taip pavergė, kad paveikė visus jos santykius. Jis 20 metų pornografijai, jisai vaikšta, jis nebegali jau moteris, visos jam nurengtos yra. Jis nebemato normalių moterų. Jis užmiršo, kad jos yra mamos, sesės, dukros. Jam yra tiesiog moteris, kurios turėtų tenkinti. Ir jis save smerkia, vaikšto kaltė, jam labai sunku, jis to neišlipa. Teisina save. Ir vaikšto su tokiam, ir žmonės kartais ateina į bendruomenę tokie. Ką daryti?
Aš žinau, kad tik Kristus gali atleisti ir tik jam gali tai atiduoti. Bet kaip nesinori, kad kas nors smerktų tokį žmogų. Aišku, kiek laiko panešioju priprantinėt prie to svorio, galvoju, nu čia man. Aš niekam netiduosiu, aš ir į kapą taip nueisiu su ta paslaptim. Bet Dievas nenori, Kristus nenori, kad tu nešiotumės savo naštas. Ta Joana, kurią norėjau užmėtyti akmenimis, jinai tapo Jėzaus mokinė. Iš jos, sako, 7 demonai buvo išėję. Jinai tarnavo paskui jam, jinai buvo laisva, buvo tarp apaštalų. Kristus nori, kad tas naštas jam atiduotum. Ir čia jau yra ne žmogaus darbas, o Dievo. Štai kur evangelija, arba geroji naujiena. Kristus paėmė mūsų nuodėmes, mūsų naštas ant kryžiaus. Ir Dievas savo teisingumu nubaudė visas tas nuodėmes savo sūnuje, pasmerkė jas. Ir visas Dievo teismas buvo išlietas ant jo, kad ant mūsų nebūtų išlieta Dievo rūstybė. Nes vieną dieną šis pasaulis bus sunaikintas. Ir po mirtiniam gyvenime visi stos prieš Dievą, į jo teismą. Bet šiandien yra laikas atiduoti tas naštas, pasakyti, Dieve, nepanešu aš. Neturiu net kam duoti. Neturiu net kam apie tai papasakoti. Jam gali papasakoti, jis girdi. Jis mato tavo mintis. Kokius tai bebūtų klaidos iš praeities. Ar priklausomybė susiformavusi. Tau reikia Kristaus jėgos, Kristaus galios, kad būtum išteisintas, išlaisvintas ir jo dvasia sutvirtintas. Negali gyventi, kaip anksčiau gyvena, jeigu esi krikščionis ir teisini lytinius santykius, nesantokai, atgailau, kodėl Dievo piktini? Tu galvoji, kad Dievas kantrus be galo? Kam? Kam? Jis myli tave. Myli mane, nereikia jo piktinti. Jis labai kantrus ir labai gailestingas, pasiruošęs atleisti, jeigu jam išpažinsi nuodėmes. Jis tai gali padaryti. Jeigu tik nuspręsi pasitikėti, pasakyk, Dieve, aš tau atiduodu. Neturiu kam daugiau. Išpažinsiu ir tau atiduosiu. Tai yra tarp tavęs ir Dievo. Nereikia išpažinti dabar kažkokiam žmogui, bet tu gali paimti ir atiduoti Dievui. Jis paims tai, jis su džiaugsmu. Jis atkentėja gėdą, o tų naštų. Sunku suvokti, ką Kristus išgyvena ant kryžiaus. Mes niekada to nesuvoksim. Koks svoris jo pečius lėgi. Netokių tašių. Buvo kažkas baisaus. Bet jau sumokėta. Ir aš norėčiau, kad mes netrukus nuleksim galvas ir pasimelsim. Kai tu įėjai ant kėdės buvo sudėti lapeliai, ten yra galimybė išpažinti tam. Kodėl tai svarbu, kad tu išpažintum? Kristus neišplėš iš tavęs tų naštų. Jis labai gerbė tavo pasirinkimą. Ir žmonės, kurie išeis į amžinybės pasmerkti, jie išeis dėl to, kad jie pasirinko likti pasmerktais. Bet Dievas sako, ateikit visi, kurie vargstat ir esat prislėgti. Ir aš jums duosiu poilsį, aš atgaivinsiu jūsų sielas. Jis kviečia visus. Čia mūsų pasirinkimas. Jis labai svarbus. Jėzus sakė, kas mane išpažins šitoj kartoj, tai aš išpažinsiu pas Tėvą. Tu gali užrašyti savo nuodėmę jam. Niekas neskaitys to lapelio. Mes gėdosim giesmę. Ir čia yra lagaminas, į kurį gali ateiti, mesti tą lapelį. Tai bus tavo ženklas, Dieve, aš atiduodu, tai tau. Noriu pakviešti šlovinimo komandą ateiti. Prašau, nulenkim galvas maldai. Kristau, dviejų dalykų meldžiam tavęs. Viena, kad tu padėtų mums savo naštas atiduoti tau ir norimės pavesti tavo rankas viešpatie, nes esam neįgalus. Daug kas suklydė, daug kas gailimės viešpatie to, kame mes buvome, o gal net ir esam. Norim viešpatie patirti tavo atleidimą, tavo malonę, kad tu savo jėga keistų mus iš vidaus ir
Ir antras dalykas, ko prašom, Tėve, kad Tu mus padarytum tokiais kaip Tu, atjaučiančiais, gailestingais. Išvaduok mus iš teisimo, Tėve. Gal kažką mums kitos orientacijos žmogus yra atgrasus ir mes akmenis mėtėm. Viešpatie, atgailaujam. Aš tai esu daręs, Viešpatie, bet nenoriu toks būti. Noriu, Jėzau, suprasti tavo gailestingumą, kad gailestingumas didžiuojas prieš teismą. Tai yra kažkas didesnė, aukštesnė. Nenuteis, nepasmerkt, neapkalbėt, nesityčiat ir nesijuokt žmogaus, kuris yra kitoks. Viešpatie, išgydyk mus. Mes prašom tavęs ir atnešam šias naštas tavo akivaizdom. Amen. Oh.
suprastų, kaip jis juos myli. Per paskutinę vakarienę Jėzus nusirengė rūbus, apsivinioja tokį rankšluosčių, nuplovė mokiniams kojas. Mokiniai tokiam šokė truputį buvo, nes tai buvo žemiausias darbas, plauti kojas svečiams. Jis nuplovė kojas jiems, o paskui slaužė duoną ir sako, ši duona yra mano kūnas, už jūs atiduodamas. Ir ši taurė yra naujosios sandoros kraujas. Kad jūs žinotumėt visą laiką, kad tai, ką aš dabar padarysiu, yra amžina ir kad tai nuplauna nuodėmis. Kad Dievo rūstybė ant šito sulaužyto kūno išsilies. Ir mano kraujas pralietas kaip kaina atpirkti mus iš mūsų nuodėmių, nuo viso purvo, kurį nešiojamės. Ir sako, darykite tai mano atminimui. Ir kai mes dalyvaujam komunijoje, ir skirtingos bendruomenės truputį skirtingai interpretuoja tai, bet tai yra gilus šventosios dvasios darbas mumyse. Ir užtikrinimas, Kristus jis sugrįš, jis mus apvalė, jis mus nuplovė, jis nekaltina mus. Mes išpažįstam nuodėmes, jis mus apvalo. Ir jeigu tu nesi mūsų bažnyčios narys, bet nori sudalyvauti, jeigu Kristus yra tavo Dievas, tavo gelbėtojas, tavo viešpats, tai gali paimti tą taurę ir duonos. Jei esi netikintis, tiesiog te praeina pro tavo rankas, tai tiesiog neturės tavo prasmės. Mums tikintim, tai yra labai reikšmingas momentas. Ir aš paprašysiu dabar visų atsistot ir patarnautojus išdalinti taurę, duoną. Mes paskui kartu pasimelsim ir kartu suvalgysim ir išgersim tą taurę. Pagėdokim dar. Dievas gyvas, Dievas gyvas, Dievas gyvas, Dievas gyvas, Dievas gyvas. Kristau, kad tavo auka vis atnaujina ir atnaujina mus, kad mes
esam keičiami iš tavo malonės. Ir Kristau, mes dėkojame tau ir laukiame tavo sugrįžimą. Laukiame tos dienos, kada akis į akį tave pamatysim, kai šis gyvenimas bus kaip užuolaida atitraukta.